Viskontas vėl bandymas perduoti Barinovui, šį kartą Kulvietis nedemonstruoja labai puikaus rezultato, tiesa patektų į atkrintamąsias. Viskontas pamato Matulį, labai gražus aikštės matymas ir tik Matulio netaiklus metimas ir ką daro Barinovas. Lieka 15 sekundžių iki šio išpolio ir vėl Barinovas. Dabar ir Kariniausko tolimo šūvis nėra taiklus, Metisas staigiai perbėga aikštelę ir alejop. Neįspūdingas pataikymo procentas, lygus 14. Kariniauskas reidas per visą aikštelę ir du taškai su pražanga. Ryškus. Dabar Kulvietis mėgė dar vieną tolimą šūvį, o Metjusas apdovanojo blokų žaidėjus. Čia dar vienas įspūdingas išpuolis šį kartą. Svečiams į gynybą, o kitoje aikštės pusėje Stanionis šauna iš tolėliau. Metimas netaiklus ir Barinovas. Tiesa, to padaryti nepavyksta ir Barinovas gali atlikti šią privilegiją. Ir sveiki atvykę į Barinovo dėjimų mokyklą.